Jonai! Akinius nuo saulės, būk verslininkas, ne? Jonai! Akinių bus. Vietas daug čia lika pas tave. Ką? Daug vietas lika. 53, ai, palauk, ką čia rodo dabar, net nesuprantu. Aš noriu, mano, jūs pasakau, noriu padomuoti, dėksis. Ai, palauk, kempinkas. Bet ne, čia kiek yra jau pridomuota, atrodo. Jo, mes kodais, pašau! O, that's my boy! Žinai, ką reikiai tarčiau. Ai, noriu padomuoti. Čia reikia Tai nebaiškyčiau, šitas. Čia žmogus yra mūsų. Čia kas ramus? Čia kas ramus? Dar ir dūdą gali duoti. Aš tai pramei, be emocijų. Jo, ir čia sustoji, va šitoj vietoj. Čia į kalną važiuoji. Vieną įvykį čia posūkį. Tu tikrai nori, kad jam sektų. Jeigu sektųsi, kitą kartą moralizuotų ir negalėtų nieko pasakyti. O kaip tu ten? Dabar galėsi kino kartu. Pasimasi. O, pažiavo. Gal geriau negirdėti. Žinau, kad girdžiu va sėdėti. Ir tik Vieną apsukį ratų, nu jau išeina, kitą nuvažiuoji. Tam gali kitaip visai. Jo, dėl to, kad sakė, tenais nuokalniai yra, tenais mat irgi toj patys. Čia palikos toks. Ne, nu būtų mechanikai, tas greitis reaguotų. A čia spaudė jį ištrenka. Jis jau turi, tu nori čiūtkinti biškai, a jis nekuja. A tu biškai jau gana, jis tuip, na, jis nurauna. Dėl to, kad nepratėmės. Ne, dėl to, kad automatės. Na, tai sakau, nepratė prie tų automatės. Ne, ne, aš tikrai, ne, tu iš tų veikia.